Labas, labas, labas. Pirmiem, Vilius, Kestutis, ačiū iš pliusius, tikiuosi mane gerai matot ir gerai girdit. Taip, čia irgi liktai viskas nustatyta. Ok, gerai, gut, gut. Taip, ir po du pliusius, ir po tris, ačiū. Laukiat, nu iš tikrųjų man irgi labai smagu. Žinot, iš tikrųjų, gyvenimas vis tik tai matyti. Turi tą balansą ir tu neišvengsi. Mes norim daryti viską tik tai, kas mums patinka, bet jie negalim. Tuo pačiu, kaip mes nebedarytume tai, kas mums nepatinka, mus vis tiek atvesti ten, kas mums patiks. Daugybė iš mūsų, aš žinau, tai nesitikėjo, kad gali būti taip gerai. Arba kaip tik vylisi, kad išgaus ten 100% laimės, bet būna ir problemų. Taigi, labas. Visiems, su jumis Evgenijus, mokymai, žinios, instrumentai, metodai, technikos, galbūt net kažkokia tai motivacija. Ir išėjom pas mus laida, savybių, ezoterika, asmenybės mastas, tai yra atsakinėjo į bet kokius klausimus, bet kokiam tiemom, nes žinote, kad laidos yra skirtingos ir aš neatsakinėjau tai, kas nesusijęs su laidos tema. Taip pat ir turiu tiemų tokių, kaip, at, kodėl darau tai, ką darau, kodėl žmonės daro blogus dalykus, ar reikia girtis, nu, puikuotis, sakykime. Taigi, stengsiuos, kol kas dar galvoju, ką jums šio tokio gero pasiūlyti, kaip visada. Bet kol kas einam prie tiemų, taigi, einam prie tiemų ir, ai, beje, šiaip, ne šiaip, aš netyčia užsidėjau, mums jau 4 metai. Mums yra 4 metai, tai mūsų logo, mūsų savigdos civilizacijos centro logo, žemė, medis, jo, kad mes augam. Ir jau 4 metai mes darom tai, vis dar darom, ir tikriausiai darysim, tikiuosi jūs irgi kartu su manimi darysite tai, tai yra tai, ką jūs norite, tai, kas veda jūs į priekį, tai, kas padaro jūs laimingais, kas leidžia jums realizuoti savo potencialą. Tikiuosi jūs irgi tai daro tai. Kas dar neturite mano knygos, įsigykit būtinai, paskaitykit, pažiūrėkit, kaip aš mastau ir galbūt mums pakeliui. Šis mėnesis geras, fainas, smagus, džiaugiuosi rezultatais mano mokinių, džiaugiuosi ne visų, tai mane neliūdina, tai mane skatina dar daugiau daryti. Žinote, kad kuriu jau baiginėjau dar vieną kursą, kuris bus bomba Lietuvoje taip pat, kuris nepaliks abejingų, tai yra santykiai plačiaja prasme. Tas ryšys, bet su viskuo, ne tik tai poroje, o tas platus santykis, ir nu, čia taip užbėgsiu, ne, kad santykis, nu čia reikėtų tai laidai apie santykį, bet vis tik tai, aš kartais galvodavau, kad santykis yra tik tai, nu, šeima. Bet paskui pradėjau suprasti, kad santykis yra ryšys. Labas, labas, visiems dar kartą, junkitės, ateikit. Beje, pasidalinkite su draugais, gal kažkam tai pravers, padės. Jeigu ne, nu ne, galės nežiūrėti. Bet pasidalinkite, draugai, uždėkite laikus. Ką tik norit, galite uždėkti. Šypsenos, piktukus. Ką tik norit. Svarbu tik tai, kad nu, kitų ten nesikeikti, nes busit užblokuoti visiems laikams. Todėl gerbiamės kitą. Čia toks formatas bent jau. Ir kaip gerai, kad aš supratau tai dabar, kas beje man leidžia sukurti tikrai gerus santykius su aplinka, su pasauliu, su viso, kas mane supa. Vis geresnė, nėra tobulumo. Bet aš galvodau, kad santykiai yra tik šeima. Pasirodo, ne. Pasirodo, jeigu pas mane problemos su pinigais, tai mano santykis, nu, sako, nedraugauju su verslu, ne, sako, ar nedraugauju su pinigais, jeigu jūs nėra. Tai yra santykis, ryšys. Jeigu tas santykis, ryšys blogas, aš jų neturiu. Jeigu aš neturiu draugų, aš nemoku komunikuoti su kitais, ne? Nemoku draugauti, bendrauti, yra nemoku, prastas santykis. Jeigu aš blogai sutariu su vadovybė, su kolegom, ne? Tai yra blogas santykis. Taip pat, jeigu aš su kūnu turiu problemų, tai yra blogas santykis su savimi. Jeigu aš, tarkim, nežinau, nemoku vairuoti automobilį, vis nesigauna, vis pataiko avarijas, blogas santykis su vairavimo įgūdžiais, ne su automobiliu. Kažkas gal pasakys, tai pritimpinėjai. Bet iš tikrųjų, tai labai svarbu. Ir svarbu suformuoti teisingą mūsų pasąmonėj, ja, pakeisti save tos vidinius, tos trigerius, ja, tos tokius
tos instrumentus, kai mes reaguojam ir kai tu pradedi keisti, tu supranti, kas yra kas, tam aš sukūriau daugybę testų, kas yra psichotipas, kokių žmonių yra, sakykime, nu, evoliuciniai laiptukai, ir tu pradedi suprasti žmogų. Tai aš vadinu tą tikrą meilę, kada tu supranti, kam ko reikia, kas, kam, nu, padeda, reikalingas, taip pat galbūt kažkas žaloja. Tai va čia yra tas suvokimas ir be santykių supratimo, bet tos plataus to tokio ryšio suvokimo, nieko nebus. Nieko nebus. Todėl atėjau prie to, sukūriau, nu ir manau, kad galbūt kažkas iš jūsų tenai bus. Taigi, einam kol kas prie temos. Kodėl darau tai, ką darau? Nu čia toks įdomus klausimas. Nu toks tikrai įdomus. Čia, žinokit, turbūt gal taip specialiai, ar reikia girtis, turbūt specialiai taip yra padaryta. Nes matot, dabar, jeigu aš pradėsiu sakyti, dauguma žmonių nepatikės. Nu, gerai, imam paprastai. Nesvarbu, nepatikės, ko skirtumas. Kad tai tiesa, galvos gal marketingas. Pirmas dalykas, aš tai turiu savyje, tai man jie sėdi ir aš noriu tai atiduoti. Jūs visi iki vieno turit kažką savyje ir jūs atiduodat. Tik tai atiduodat ne tiek daug. Tai yra draugų patarėt, brolių, pusbrolių, aplinkai. Bet labai mažai. O turėtumėt daug. Aišku, to reikia mokintis, o būtent tas santykis, tas ryšys, kam ką reikia kada pasakyti, kam ko nereikia sakyti, jis nesupras, nepriims, tai jis sužalos, demotyvuos ir taip toliau. Todėl aš to motivaciją visų netikiu, nes mes visi skirtingi. Ir jeigu dabar vienodai kalbėti tūkstančių žmonių, visus tai įtako skirtingai. Tada ką daro tas būrų? Vienus žaloja, o kitiem padeda. Tai va čia ir yra. Ir aš sakau, tai aš ką aš bandau perteikti, kokį aš palikimą noriu palikti, tai yra pirmas, tai yra suvokimas, kad gali žmogus kiekvienas pasiekti tai, ką nori. Antras, tam reikia žinių, teisingų žinių. Trečias, įtikinti visus jūs, kad yra paprastai viskas, labai paprastai. Tai yra, reikia tiesiog lavinti save. Reikia ugdyti save, progresuoti kaip asmenybė. Ir kuo didesnė asmenybė, kuo daugiau supranta, tuo jai lengviau gaunasi visi tie dalykai, kurie nu, prieš tai buvo neįmanomi. Jūsgi suprantate, kad mes, o dabar 160 žmonių, ir mes nesiskiriam kūnais. Ne kūnų jūs turite, ką turite, esat pasiekę tai, ką pasiekę. Ir taip pat aš. Ir čia, žinokit, tam reikėjo man rašyti 3000 video ir neaišku dar kiek reikės tūkstančių įrašyti, paskleisti internete, Lietuvai, kad visom kalbom, nu, visom formom, jos visom kalbom, sakykime, ne, formom, būdais, mokymais, kursais, dasibelsti iki kiekvieno lietuvio, kad jisai tai suprastų, kad nėra jokių kaltų įskyrus mane patį, bet yra gerai prasme, nes jeigu aš kaltas dėl problemų, aš kaltas dėl sėkmių. Aš, ne man pasisekė ir daugiau nepasiseks. Arba man nepasisekė ir niekada nepasiseks. Ir kai aš šitą supratau, aš negalėjau tai laikyti savyje. Tik dėl to. Ir aš, kas mane stebė senai, aš ne prieš 4 metus pradėjau, aišku, mokinti žmonės, aš jau čia toks kaip įkūriau pirmą tą testinius mokymus 3 mėnesių kursą, kuris yra nu toks. Šitą iš mokyklą, ne, kur išmokinu. O aš prieš tai be abejo mokinu žmonės, bet dariau tai nemokamai, dariau tai šiaip kaip išeina, ir tai jeigu mane surasdavo kažkokiais stebuklingais būdais, nes niekada nemačiau tame prasmės, bet paskui pradėjau jausti, kad aš ir aš kartais jūs taip pakritikuoju. Kad aš esu niekšas, kuris daug žino ir nieko nenori pasidalinti. Kad aš esu tikrai paprastas vokiečius, kuris savo gyvenimą tai gerina, o kitiem nepadeda. Suprantat? Vat man gerai, ką žinau, man sekasi, o kitiem špyga taukota, kai sakė mūsų klasikas, Tadas Blinda. Ir aš supratau, kad tai kažkaip neteisingai. Taip daug teko praeiti visokių dalykų, kad mokymai turi būti nemokami, paskui mokami ir ten visokių daug dalykų, bet čia istorija ne apie tai. Ir žinokit, vat, kažkam gal tai atrodys tikrai kaip marketingas, kitam gal atrodys kaip tik sakys durnas, nu, jeigu moky, padedi, parduok, užsidirbk 1 milijoną, nu, įvairiai, aš pasakau savo asmeninę istoriją ir galbūt kažkas atgarsiai raus pas save viduje. Ir aš
Vat čia iškart sakysiu, reikia girtis. Ir aš labai daug turėjau problemų, tarakonų vidinių, ne, neteisingų, galvodamas, kad irgi, nu, nereikia puikuotis, nereikia girtis. Bet pagalvokite, jeigu dabar jūs išradot vaistą, kuris gali išgydyti žmogų, kuris pasveiktų, pavyzdžiui, nuo kažkokios mirtinos ligos, ar jūs turėtumėt laukti, kada žmogus jūs suras? Gal niekada. Ar jūs turėtumėt rėkti visą gerklę, kad išgelbėti bent vieną? Gal mano žinios reikalingos tik tai ten pusė, pusė, ten 0,001%, bet ar neverta dėl to stengtis? Ir todėl klausimas visiems tiem, kurie sako, man nereikia marketingo, man nereikia reklamos, kurie aišku taip šiek tiek, man nesvarbu. Ir man visą tai keldavo tokį įtarimą, aš dabar esu tikras, kad jie netiki tai, ko jam daro. Jie netiki tom, ką jie pardavinėja, siūlo, mokina, produktą pardavinėja, kai tu matai abejonę akise, kai tu matai, kad jis netiki tom, ką daro. Aš nekalbu apie tai, kas kažkas ten išmoko, išsivertė iš anglų ir ten mokina, nu, bet tu matai, kad tai yra, nu, taip fainai, smagu ir gal net malonu, bet tu jauti, kad tai kažkas ne taip. Ir todėl visiems siūlo patikrinti save. Ne iš tai, kad ar einame to keliu, niekas nežino, kokiu mes keliu einam ir ar teisingas tas kelias mūsų, bet viduj, jeigu jūs to tikite, jūs turite rėkti apie tai, jūs turite girtis. Jeigu pas jūs yra nuostabus produktas, nu kaip galima tylėti apie tai? Jeigu jūs 100% tikri, kad pas jūsų paslauga, įmonė, nežinau, bet kas yra tikrai verta, taigi negalima apie tai tylėti. Ir todėl čia irgi vėlgi tarakonas kažkoks, tai ko tu puikuojasi, ko tu giri save, aš tiesiog tikiu tai, ką aš žinau, arba tai, ką aš darau, čia liečia visus, įvairių pavyzdžių galima, aš turiu rėkti apie tai, skleisti tai, nes tai yra teisingiausia pasaulio atžvilgiu. Ir va šitų pavyzdžių aš noriu paskatinti kažką iš jūsų, kuris dar galvoja, aš nepasiruošęs, man dar reikia kažko išmokti, aš tik tai nuolatos girdžiu ir matau žmonių, kad jie vis dar ne. Palengva, šiek tiek ir taip toliau. Nu, yra dar tas sėdi mumyse. Kodėl, iš kur, nu, čia jau psichologiniai dalykai, kažkas pasakys, paprastai. Paprastai tai yra, kad aš nežinau, neturiu išsilavinimo, neturiu aplinkos ir taip toliau, tai visi jau mes jau tos girdėjom ir jau tai nuvalkytos visos tos pasiteisinimai. Bet esminis dalykas. Todėl, nu, kas nors pasakykit, kad aš neteisus. Kad nereikia girtis. Kad reikia sėdėti tyliai ramiai. Kad nereikia skleisti visam pasauliu. Tai ką tada tu darai? Ką tu ten tada siūlai? Ką tu ten parduodi, jeigu tu nenori, kad visas pasaulis apie tai sužinotų? Tu netiki to, ką darai. Ir jūs atrasite daugybę žmonių, ir gal jūs net irgi taip pat netiki to, ką darot. Nekalbu apie mokymą, tiesiog tai produktas, darbas, paslauga ir taip toliau. Jūs tai atsakymas, kad jūs būsite, neturėsite energijos, būsite apriboti galimybių. Turbūt reikia ieškoti tam, ko tik 100%. Ok. Gerai. Super. Jūs aktyvus. Yra komentarų, yra pliusų, yra laikų, jėga. Gerai. Taigi. Apie šventę Lietuvos 100 metų nekalbėsiu, bet vat kažkaip tai norėjusi šiandien su jumis būti. Kas dar? Kokia pas mane dar tema? Užduokit klausimą kokią nors. Nes susijęs su ezoterika, asmenybės mastu, kaip progresuoti, kaip augti, kaip plėstis, pagudinti savo kažkokią problemą, situaciją. Rašo Judita, galbūt bijome neigiamų atsiliepimų. Nu taip, bet čia esminį dalyką reikia pripažinti. Žiūrėkite, labai viskas paprastai. Aš labai mėgstu paralelinį metodą. Jūs galite rasti pas mane YouTube. Na, aš pasakau, kas tai yra. Iš esmės, taip, aš paimu šitą situaciją, kur aš nesuprantu ir pritaikau ten, kur man aišku. Žiūrėkite, kas yra neigiamas atsiliepimas? Kas yra neigiamas atsiliepimas? Kas yra blogas atsiliepimas? Aš nekalbėsiu be, kaip instrumentą, kad jis tave kritikuoja, tai tu gali save patobulinti. Jo. Tas, nu, iš tikrųjų, tai yra, nu, reikia būti stiprių, reikia būti tokių skaidrių. Tai sako, tu čia klaidą padarei, tu čia durnas ir taip toliau. Bet dažniausiai kritikantai, jie nežino, ką mes blogai padarom. Jie nežino. Jie tiesiog pila negatyvą, tai arba vampyrai,
arba blokuoja save, bijo patikėti tai, kad tu kalbi, nes tada jam reikės labai keistis, kad, jo, suprantat, ne, kai sako, pakeis darbą, ir tada, ne, darbė tas, kodėl jis gina savo poziciją, nu, komforto zoną, kaip sako, ne. Ok, todėl, kas yra neigiami atsiliepimai? Žiūrėkite, yra krepšinio dvi komandos. Ir jos žaidžia. Kaip manote, ar stadionas, ar kaip čia sakyti, salė ta, ten visi 100% žmonių myli, dievina tas dvi komandas? Ne. Pusė vieną komandą dievina, o pusė kitą. Tai reiškia, pusė tos salės nekenčia tos komandos krepšinio, o kita pusė kitos. Nu, kai suprantate, tai yra logika. Ir tai bus visada. Tai bus visada. Kitaip neįmanoma. Nu, mesgi skirtingi, net Dievas taip net sukūrė. Naktis, diena, karšta, šalta, alkanas, sotus, sveikas, ligotas, laimingas, liūdnas, moteris, vyras. Jo, tai visur tas vat, paralelės, tas dualumas, kaip sako, ne, dualizmas. Ne? Vat, viskas dualu. Suprant, todėl reikia tai suprasti, viduje padaryti savo standartų, kad, aha, okei, darau kažką, pusę nekes mane, pusę dėmes. Nu, ar tai dabar kaip, kad 100% dėvintų, neįmanoma. Tiesiog tai, kad jūs, ne, arba aš nematau kažkokių žmonių, kurie manęs nemėgsta, aš tiesiog jų nematau, nes jie, nu, geniai. Bet tikrai yra. Ir tai visada bus. Kitaip duodama, ateinate į restoraną. Kažkas mėgsta kavą, kažkas arbatą. Tai reiškia, iš esmės, tai neįgimas pas vieną atsiliepimas apie kavą, oi, čia kaip blogai, jinai tokia man čia. O kita apie arbatą. Ką dabar daryti arbatą ir kavai? Ne? Ieškoti savo klientą, ieškoti to, kas tai patinka. Ir čia jis turi nuraminti save čia, turi būti saugę, subrendę, suvokti pasaulį. Tas ryšys pas jūs, santykis su pasauliu turi būti va toksai adekvatus, realus. Realus. O kaip tai daryti? O čia aš to ir mokinu. Kaip atsidurti tinkamą aplinkoje? Kas yra tinkama aplinka? Kaip ją atrinkti? Kaip jinai mūsų takoja? Kaip rimti teisingus, nu, tos sprendimus, kurie veda jūs ten, kur, jo, kaip dirbti su savo emociniu intelektu? Kas yra biznio intelektas, verslo intelektas? Nu, jūs turit Lietuvoje mokymus, kurie ugdo verslo intelektą. Verslo. Turit Lietuvą pabalti? Turit? Ne. O aš sukūriau. 4 mėnesių mokymai, kuris ugdo verslo intelektą. Supratimą, kas tai yra. Tai yra, ką reikia daryti, kokias reakcijos. Ne kaip UAB įkurta, buhalterija. Nu, taigi tam yra pilnot, kam? Tam yra specialistai tos ryties. Nes tai yra, brand, jūs turite suprasti, kad sėkmingas žmogus tai būsena, tai reakcija į įvykius. Nesėkmingas žmogus tai irgi taip pat. Ir todėl labai jūs net galite būti guru. Tiesiog kai kuriems savo draugams jūs žinote, kas bus, kai jis pradės daryti, nes tai aišku, akivaizdu, pas vieną viskas gerai bus, pas kitą viskas blogai. Kodėl? Kodėl? Būtent todėl, kad pas vieną yra, nu, sakykime, ne, sėkmingo žmogaus ten, intelektas, arba ten sugebėjimai, tai kur, tai yra, tai ką, kūnai? Ar ką, verslų sėkmingas žmogus, jis turi tokį 1,85 m, ten 85 kg, ne. Tai yra kažkas, vat šitus įgūdžius jūs turit keisti. Tai yra protas, psichologija, energija, daugybė dalykų. Aš visą tai mokinu, aš visą tai studijavęs, išbandęs ir ant 1000 žmonių dar. Ačiū jums, kad ant jūsų irgi tenka, kas pas mane mokinasi, tai yra kaip tyriniai ir bandy. Tai mes kartu ateina prie rezultatų. Todėl, taip, žinios, bet... Ok, žiūrim, jūs komentuojat, tai pažiūrime, ką dar turim. Taip, aš su Laimutė, taip, reikia kalbėti apie gerą produktą, bet čia tas geras, jis yra, nu, jis toks vėlgi geras, pagal ką? Nu, aš priekabus, ne, nes tai yra svarbu. Jūs jo tikit. Nu, dabar, alus, geras produktas ar ne? Milijonai žmonių geria ir džiaugiasi ir teisingai daro, kažkada gal nebe geras, bet dabar tai jie to nori ir jeigu iš to atimti iš jų, tai padaro juos nelaimingus. Taigi, tai geras produktas ar blogas? Geras, jeigu jūs taip pat geras. Nes tas gėris, aš jau kažkada laidoj sakęs, kad jeigu žiūrėti tą tokį gėrį,
kad nedaug Dieve niekam nepakenk, tai jūs iš namų neišeisit. Jūs niekada nieko nedarysit, trumpai. Nestatykite namų su laiptukais, nes žmogus gali nukristi ir susižalot. Nekur, nes nedirbkite įmonėje, kurie, tarkim, nu, kaip čia sakyti, stato, pardavinėja liftus, nes ten gali žūti. Nepardavinėkite automobilių. Nesvaltokit gatvį, nes ten važiuoja ir gali pataikyti avariją. Nedarykit šalia gatvį, nes eisite. Nieko nedarykite. Nu, nieko nedarykite. Negal nieko. Šviestuvo ten stulpo apšvietimo nukris. Ten peiliais neprekiaukit. Čia užtukas neprekiaukit. Maistų neprekiaukit, ten pasprings numirs. Nu, crazy, išprotėjimas. Todėl nereikia kažkokio gero, nes nėra gero. To, ko jūs tikit. Jums, aišku, gerai. Nu, bet pirmiausia. Taip, okei. Okay. Manau, supratot, ne, kryptį, ties ką analizuoti. Taip. Kaip reikia sukurti santykius su pinigais? Puiku, geras klausimas. Pagalvojam, kaip? Kaip sukurti gerą santykį? Imam paralelės metodą, pagal jevgenizmo teoriją. Aš labai mėgstu savo patrolinį. Paralelės metodą. Jeigu man tai nesuvokia, kaip sukurti gerus santykius su pinigais, pagalvok apie tai, su ko pas tave geras santykis. Tarkim, nu, čia aš daugiau paprastas man tas, jo, aš nors iškai mano mokinys, mokinusi pas mane, man tas pats, nes nuotraukos nėra, nežinau, bent jau nematau. Nu, žiūrėkite, tarkim, pas jūs geras santykis su kūnu, ką reiškia? Jūs nepersivalgot, jūs turite daug energijos, jūs žinote, kada ir ko valgant, jūsų kūnų gerai, blogai, taip toliau, jūs tą kontroliuojat ir valgot. Ir jūs jaučiat, o, atrodot, o, sveiki, energingi, taip toliau. Tai yra pas jūs geras santykis. Ir žmonės nežino, jūs suvalgo, o, nereikėjo valgyti, ten kažkur nesimegojau, čia kažkur tempia, čia kažkur skauda, tai pas jūs santykis blogas. Imam toliau, automobilis. Geras santykis, tu supranti, kaip jūs funkcionuojat, kaip vairuoja, tarkim, jau kaip pavyzdys. Tai reiškia, tu turi suvokti, kaip tai funkcionuoja, kas tai yra. Tai yra, naudokite paralelių metodą. Ir dabar klausimas, dabar, kas tai yra pinigai? O. O kam jie skirti? Kas su jais daryti? Iš kur jie atsiranda? O, matot, kaip paaiškėja. Nes primityvų yra, reikia dirbti, kad turėt pinigų. Nu, žinokit, dirba žmonės, nu, taip 95% žmonių aria. Tikrai netinginiauja. Bet pinigų nėra. Taigi reikia galbūt kažką panalizuoti, paskaityti, iš tikrųjų, kas tai yra, kuo jie pagrįsti, kodėl infliacija būna, kodėl devalvacija būna, kodėl ten vieną valiutą nori kurti, kodėl nėra, nu, suprasti, kaip automobilis kas yra, kūnas jūsų, jūsgi nevalgot smėlį. Suprantat, vat tai yra pamatas, o ten po to jau instrumentai, ką daryti, kai uždirbai tie, ką daryti, kaip išėti kitą lygį, kaip nusityti kainą, aš tai mokinu. Kursuose, tai neįmanoma laidoje. Laidoje aš galiu duoti kryptį, galiu pasakyti, koks principas. Nu, čia instrumentas, paralelių metodas. Ir jūs turite taip pat. Būna pas kažką pinigai gerai, sveikata prasta. Ką reiškia? Tai nežinau, valgysiu tabletę, va, galvos neskaudo ir einu, ir paskui infarktas 35. Jis nesupranta savo kūno, santykio su kūnu, jis neanalizuoja. O jūs turite tai žinoti. Kas nuo ko? Kas yra lyga? O žmonės net nežino, kas yra lyga. Jie nežino, kas yra. Jie nesupranta. O kaip apie save galima nesuprasti? O aš irgi kažkada galvoju, kad užtenka, taip, žinot, kažkokia sfera, o tarkim, karjera ir bus gerai. Nebus gerai. Santykiai, šeima svarbiausia. Nebus gerai, nebus pinigų, nesuprasiu kūrinį, nebus laimės, noriu nulikti kaip ir. Namus vat, pastatysiu. Reikia viską žinoti. Nes viskas yra jūsų gyvenimas. Viskas. Ir bandymas iš kažkokios vienos sferos ištraukti ir užpildyti savo tą gyvenimą neįmanoma. Čia kaip žinot, viskas blogai, tai bent tada gersiu. Arba ten narkomaninius, arba valgysiu. Nu, nors čia malonumas. Nes visur kitur netenkina mane, kaip aš gyvenu. Neįmanoma iš vienos sferos, sakykime, iš vienos, ja? Iš ten, nu gerai, nėra iš šimtų tų sferų žmogų, nėra tiek daug, ačiū Dievui. Bet va čia turite šitą dalyką labai, labai aiškiai suprasti ir visą laiką save lavinti tame. Ok, manau, Dantai, atsakiau ir kitiem, kas kaip kūrėme, jo? Kaip? O jau ten toliau jau jūsų asmeninis.
Girtis ir informacijos, Tomas rašo, girtis ir informacijos leidimas apie savo produktą, mokymus, du skirtingi dalykai. Nu, man, pavyzdžiui, ne. Žiūrėkit, pas mus tas puikybė visada, niekada niekas nesako, nu, sakykime, turtingesnį žmogų mažesnį, kad jis puikuojasi. Iš esmės jis nesako. Dažniausiai tai sako tie žmonės, kurie nėra, sakykime, sėkmingi, ne? Nu, tarkim, važiuoja ten su Ferrari, oi! Troleibusio stovė, oi, čia prisipirko vagis. Ne? Nu. Todėl, jeigu jų klausyti, tai iš namų neišėjti. Bet pažiūrim į tai neutraliai. Neutraliai. Kas yra girtis? Pas mus girtis, puikuotis, tai yra melagystė, tai yra melas, tai yra apsimesti. Ko aš ir sakau, pas mus įvaizdis tapo natūralu, įvaizdis nenatūralu, įvaizdis tai, ką tu vaizduoji savęs. A pas mus, man patinka tavo įvaizdis, tai yra ne, aš netoks, aš nevaizduoju, suprantat, reikia gintis. A pas mus yra įvaizdis, sukurkit įvaizdį, verslo įvaizdį, tai yra apgauk mane, sako, pamelokit, apsimeskit. Tai iš tos pusės girtis, mes turim sutarti visi, kad mes suprastam, apie ką mes kalbam, kas yra girtis. Tai vat girtis yra o taip vat negatyvų. Ir todėl, matau, Tomui irgi tas pats vat tas negatyvus toks pojūtis yra. O informacijos skleidimas, kažkoks neabsurdas toksai. Tai vat, nu, informacijos skleidimas, viešinimas, marketingas, ja? Tai net marketingas, kas yra marketingas, pasakykit man. Iškelti savo pozityvias pusės, paslėpti tamsias. Nu, negatyvas. Nu, šitas Ferraris greit važiuoja, lekia, visi jų žiūrės, bet jis ten remontas kosmosas, kūra naudoja kosmosas, kasko kosmosas, nu, suprantat, ne? Nu, kaip pavyzdys. Todėl turim vis tada, o čia, žinokit, čia labai labai geras klausimas Tomo Hilario. Tai, kad būtinai, kai jūs kažko bendraujat ir kalbat ir dar kažką tarėtės, būtinai turi išsiaiškinti, kas turi mano omeny. Pavyzdžiui, sėkmingas žmogus. Ką mes laikom sėkmingu žmogumi? Ir sakys, karjera. Kitas sakys, trys vaikai. Ja? Kitas sakys, toks gražus sveikas, gražiai sveika ten. Jaunas, kūrybė. Man, opa. Ir mes šnekam apie skirtingus žmonės. Ir vo taip šeimoje santykiuose nesusišneka. O dėl to aš santykių kursą sukūriu. 16 pamokų, 2 mėnesiai. Su žmona vesim, nu, žmona įkalbėjau ten keletą pamokų irgi pravesti. Tai yra realiai patirtis, realių žmonių. Ir dar ne šiaip savo žmonių, mano žmona irgi taip pat mokina, kad žmonės, bet aišku, nu, ne tokių ką aš. Bet iš esmės, žino, kas tai yra. Todėl mes turim susitarti. Girtis, tai nėra apsimesti, meloti, vaidinti. Mes, nu, tarkim, aš kaip kalbu, girtis tai yra neturėti ribų pasakoti visiems. Ne tai, kad ką veikia gyvenime. Ai, čia mokinu žmonę. Ko čia mokini? Nu, mokinu. Asmeninės transformacijos toliau. Nu, būnagi žmonių kažkur sutinkiu, kurie, nu, niekada, jie sako, tai yra knygų neskaitė, jo, taip toliau, jiem taip, a jeigu tu apsimeti, tu sakai, nu, ten, žinai, netiki, kad tai yra gerai, kad tu darai, netiki, ir apsimeti. Ne, aš irgi tai praėjęs, be abejo. Laimutė rašo, tik bėda, kad daug žmonių bus nusiteikę priešiškai, netikės, kad tu sakai, ką reklamuoji, todėl turi būti psichologiškai pasiruošęs neigiamą reakciją. Taip, nes pas mus taip įprasta, kai aš kalbėjau, va dabar Tomas irgi pasakė tą patį, jisgi iš neblogo, jis iš tame pasaulyje gyvena, kur girtis tai yra blogai. Aš dėl to ir pradėjau, va žiūrėkit, ar reikia girtis, va tai ir yra esmė, kad tas žodis reiškia blogai, o tai nėra gerai. Sąmonė, čia yra toks, tai yra blogai. Aš tikrų tai neblogai. Sąmonė, todėl faktas, laimutė taip, reikia ruoštis, kad žmonės manys, kad tu čia puikuojasi, kad tu čia pasakai pasakai, kad tu čia geriesi, būk kuklus ir taip toliau. Bet pažiūrime, kaip gyvena kuklus geri žmonės, kurie tyri ir nesigiria, nu mes taip nenorim gyventi. Ne, nu yra kas taip nori gyventi, nu, jiem užtenka, bet turiu minį, kad jūs taigi čia atėjot, kad save lavinti, kad kažkas sužinot, išmokti, jūs norit būti geresni negu vakar, sakykime, ne, kaip sako vienas mano mokytojas, ne, geresnis negu vakar, ne. Pavyzdys. Taigi, gerai, toliau. Sėkmingų žmonių mažiau, kodėl? Jūratė klausė.
Nu, čia labai platus klausimas, filosofinis, aišku, pas mus laidos formatas toks pat. Aš dar galvoju, ką čia sugalvoti jums irgi kažką pasiūlyti, bet man ateina idėja, kad reikėtų jūs visus, net kurie nemusimokino pas mane iš mokyklos kursų ar verslas ABC kažkur, galbūt pakviesti iš mokyklos dieną, kad jūs pamatytumėt, kokie tai kiti žmonės, kokie tai yra vat, mūsiškiai, vat, tie, kurie taip mąsto kaip aš, kurie mokinosi pas mane, pradėjo mąstyti tai kaip aš. O ir tokių yra šimtai. Aš nežinau, kiek ateis, bet 100+ tikrai bus. Ir yra tokių, ne aš vienas toksai fainas ir protingas. Aš daugelis žmonių, ne visus pakeičiau, bet jau, tai va, šeštadienį pas mus šventė, visą dieną tortas, viskas labai fainai. Taigi, nu, dovanų be abejo, o gal su dovanų kažką sugalvoju. Nu gerai, aš papasakosiu, gal norėsit. Aš galvoju dar, kaip čia padaryti. Nes aš laikausi principo, kad nekviesti tų, kurie nu, nesupranta mano koncepcijos. Tai, kad ten kažkas žiūri čia mano laidas, bet nėra įsigijęs nei vieno mano mokymo ir taip toliau, tai dar nėra tikras taip, kad aš sutinku su tavimi. Tikrai taip aš noriu lavinti ir mokintis. Tai kokia prasmė tam žmogui būti? Nu, tiesiog, nu ką? Jam bus ten kosmosas, pavyzdžiui. Todėl sėkmingų žmonių mažiau, kodėl? Nu, pirmas, ką aš manau apie pasaulį, kad sėkmingų žmonių, gerai, sėkmingas žmogus tas, kuris patenkintas to, kaip yra. Vat, susitarėm dėl tai, ką mes turim omenyje po to sėkmingų žmogumi. Nu, šiuo momentu, per šią laidą, šį pusmonį. Tas, kuris patenkintas to, kas yra. Aplinkai visada gali atrodyti, kad jis nelaimingas, gali tai būti, bet jam, pavyzdžiui, gerai, normaliai. Tai jeigu taip žiūrėti, yra daug daugiau sėkmingų žmonių, negu manote jūs visi. Daug daugiau. Kuris eina, jis vos išgyvena, sukrapšto pinigėlių, ten dar kažkur, tai pyksta ant pasaulio, bet jam yra gerai. Ir jį ten, nežinau, karas tik tai gal išvarytų iš tos pozicijos, tos komforto zonos. Nežinau, maras ar badas, kažkas tik tokio labai galingo. Tai yra daug daugiau žmonių. Bet vėlgi, aš jau uždaviau. Jūratė, tiesiog tu turi tokį tam tikrą požiūrį, tam tikrą nuostatą, tai nėra blogai, kas yra sėkmingas žmogus. Aš irgi turiu. Ir be abejo, jeigu man ten sustatytų 100 žmonių, reikėtų ir sakytų, Virginijau, pasakyk, va, ten, kuris tu manai sėkmingas, aš visą sakyčiau, bet tai yra tik tai mano nuomonė ir įsivaizdavimas, kas yra sėkmė. Kažkiek pagal save, kažkiek pagal mano viziją pasaulio, nebūtinai kaip aš nelaikau save sėkmingu. Nu, žiūrėkit, labai geras yra toks instrumentas. Norit gerai pasijaus, draugai, dabar? Aš jums duosiu instrumentą. Du instrumentus. Gerai pasijaus, tą pačią sekundę. Ir tą pačią sekundę pasijaus blogai. Jūs, vat, kažkur tai gyvenat. Tai labai psichikai labai padeda, labai atstato į vietą, žinot, subalansuoja. Labai subalansuoja, nes jeigu jūs nesat balansę, jūs nepriimsite teisingų sprendimų. Ir pirmiausia, tai yra psichosomatika, tas intelektas emocinis. Žiūrėkite, jūs dabar vat, įsivaizduokite, jūs čia gyvenate, aš irgi žiūriu, tai pas mane viskas čia aišku, ne, vat, ten šeima, namai, tai, taip, aš suprantu šitą. Ir dabar, kaip pasijaust, sakykime, geriau? Pažiūrėk žemyn. Ir ten žmonės, nu, ne pirmam aukšte, o žmonės, kurie, žinot, neturi valgyti, badauja, žemyn, Afrika, Indija, žinot, skursta, žemyn, ir aš suprantu, oho, kiek aš daug turiu. Dabar galim pažiūrėti viršų. Metužiai virus, Ilonas Maskas, Bezofas, kur Amazonas tapo dabar didžiausias, turtingiausias žmogus, tapo 120 milijonų turtus. Tai yra, jis įeis ir jūsų namus, Amazonas įeis ir jūsų namus, Alibaba. Jis go, wow! Ilonas Maskas įsiuntė kosmoso automobilį. Wow! Jūs supratai, koks tu mažas ir lochas. Blogai jautiesi. Ką renkatės jūs? Aš visada renkuosi žiūrėti viršų. Visada. Jausis blogai, man patinka, pasirodo. Kaip jūs darote? Kaip jūs darote? Dažniau žiūrite į apačią? Ar dažniau žiūrite į viršų? Padarom taip. Jeigu jūs dažniau žiūrite į viršų, uždėkit tokį, bet komentarę. O jeigu žiūrite dažniau į apačią, uždėkit tokį, bet komentarę. Pažiūrim, jūs čia vis tiek nemažai. Padėkit man, man įdomu. Žaidžiam, būkit linksmi, būkit laisvi. Čia, jūs esate čia kitoje aplinkoje negu visur. Kitoje. Čia viskas atleidžiama, viskas priimama, neleidžiama lipti ant galvos, neleidžiama keiktis ir kažką daryti. Bet tiesiog čia laisviau žiūrima. Čia nekritikuojama, nežiūrima į asmenybę, žiūrima jo poelgius, jo ką daryti, kaip padėti. Vat štai ką aš kuriu, kas yra va ta
visą sistemą mokymų, tai yra tokia bendruomenė sukurta. Nėra pas mus idealių, ne? Ok. Uždėkit, prašau, jeigu žiūri dažniausiai į viršų, wow, kietai, taip noriu. O du, ne, taip nenoriu, tik ne, nu tik ne taip. Laimutė, kol jūs dedat tos laikus un laikus, bet sakau, komentaruose gerai, ten galima surasti ir uždėti kur veidukas. Tai turi save programuoti sėkmiai. Nu, aš apie programavimą iš tikrųjų blogos nuomonės, nes jeigu tu se programuoji, tai tave valdo programa. Nu, aš nenoriu, kad mane valdytų programas, aš kaip tik nuo jų laisvėjai. Ir kas mokinosi iš mokykloje, pirmas mėnesis ir mes dirbam su programom, įsitikinimas tai yra blogais ir nėra gerų programų. Nėra. Jis turi būti laisvė. Jis turi, nes pasaulis per daug unikalus, kad jūs galėtumėt, žinot, elgtis visą laiką taip pat. Gintarė klausia, sveiki, ką galvojate apie juodąją magiją, ji egzistuoja. Kaip reaguoti, kai su ja susiduri? Tokia situacija dabar gyvenime. Nežinot, ką galvoti, būna panaudota prieš mane ir antrąją pusę, kad išskirti. Nu, šiaip nėra juodosios arba baltosios, yra magija. Ir tai pudrinimas smegenų, kad baltoji, tai žiūrėkite, baltoji tipo gera, tu bandai kažką paveikti, ir tai baltoji, turbūt, kad vyras liktų su žmona. Ai, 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 ai. O juodoji ta, kuri prieš mane, a kuri už mane baltoji. Jūs įsivaizduojat, kokia yra, nu, tai dabar, aš jums dabar rodau, sąmoningumą žmogaus, kaip aš suvokiu. Ir aš o tą noriu kiekvieną Lietuvos pilietį išmokinti. Kuris nori? Nesibelsiu darys. Nu pagalvokite, koks absurdas. Juodoji, baltoji. Baltoji tik. Tai va, tai kaip ir sako, blogai kas prieš mane, ne kaip aš noriu, o gerai kaip aš noriu. Tai jeigu aš noriu 3 litrų šnapso, tai yra gerai. Visa magija yra blogai. Magija veikia tik tu, tos žmonės, kurie neturi jėgos. Ir pirmiausia, vėlgi iš mokyklos mano kurse, aš mokinu, kaip gauti jėgą, kaip įstatyti savo 7 subtilius kūnus. Aura ten sako, bet aura tai yra, nėra auros. Aura yra 7 subtilus jūsų kūnai, kuri kiekvienas turi skirtingą atspalvį, dėl to, kai tu žiūri skaidrų, aura keičia spalvas, nes tie kūnai keičia transformuojasi. Be 7 kūnų tu neturi jėgos pasipriešinti niekam. Taip yra, sukurta, taip yra. Čakros, ten auros, ir toliau, tai yra, vat, viskas tai yra. Ir kai tu atstatinėjai, valaisi, neturi negatyvo, neturi visų praėjimų, nepyksti, atleidi, priimi, esi, nu, pozityvė, sakykime, bet čia tik treniruotė būti pozityvė, treniruotė, kad išjaus. Kaip tu gali pakenkti, kai tu skaidrus, tu praleidi, to nėra. Nuostatų, programų, blogio, gėrio, šviesos, tamsos nėra. Blogai, okay, gerai, super. Va čia yra ta jėga, bet tai nestatoma iš čia. O magija bando sukurti kažką. Patikėkit, kad už tai tokios kainos būna. Nematęs dar nei vieno, nei mago, nei to, kas prasidėjęs laimingo, sveiko ir gero. Taip, trumpalaikį, galbūt perspektyvų, metų, darys neblogai, gal neatsekasi. Bet pabaiga, paskui būna ne kažką. Tiesiog statistika pas mane didžiulė. Suprantat? Didžiulė. Ir pas mus bendruomenė, pas mus kiek žmonių jūs nesivaizduojat. Niekas tiek neturi. Taip, palaukit, man čia kažkas pakybė. Todėl magija, bet kuriuo atveju blogai ir kaip gintis, pasakiau. Ok. Va, Simas, pavyzdžiui, sako, sėkmė tai darbas, jei dirbsi, būtinai pasiseks. Bet reikia tai efektyviai, taip toliau, nu čia jau instrumentai, ne? Bet matot, sėkmė tai darbas. Nu, vyriškas požiūris čia geras. Požiūris, pas mums buvo klausimas, nežinau, ar atsakys mano žmona iš mokyklos kursė, dabar dirbo ties modeliais, bet buvo klausimas, kaip vyrą paversti darboholiko. Nu, tarkim, kad jisai norėtų dirbti netinginys būtų. Gerai. Taip. O, gerai, jūs į viršų žiūrit, nu šaunolį, super, vien pirštai į viršų. O, Judita, sažiningai sako, kad žiūri žemyn. Vat, ačiū, Judita. Ačiū, ačiū už, kad taip yra, kad subalansuot, puiku, kiti į viršų, ne? Gerai. O, Lukas ne tik į viršų, bet dar ir į priekį, šaunolis. Gudrutis, nu, gudrutis. Gerai, super, jėga. Iš tikrųjų, jėga, labai super, labai super. Super. Super, super, į viršų, super. Labai gerai, šaunu.
Gerai. Okay. Man viskas gerai, jo, matyt, užsikrauna tas Facebookas, matyt, dėl tų. Ja. Va, gražina rašo, žiūri į priekį, truputį į viršų. Super, labai gerai. Nu, super, šaunuoliai. Džiaugiuosi dėl to, reiškia, viskas pavyks. Nes tik viršų yra atsakymai, tik progrese yra sprendimai. Apačioje nėra sprendimų. Nėra gailėjimasis, kažką, ką aš padariau. Nėra, tai nėra, mirus, praeitis mirus. Šis nėra. Yra dabar ir ateitis. Nėra praeities. Taip, tu gali kaip instrumentą naudoti praeitį, grįžti kažką, suvokti, dėl ko ką tą padarai, kad nekartotų. Tu gali, bet iš esmės praeitis mirus. Aš žinau, kad sugalvoju, ką aš darysiu. Sugalvoju, kaip jūs. Kas nori iš mokyklos šventi šeštadienį? Sugalvoju, kas iš mokyklos šventi bus? O kaip tik aš turiu. Dar šiandien dar padarėme. Prasidėjo marketingas. Ne, pardavimai prasidėjo. Taigi, draugai, jeigu kas nors nori ateiti, nusigalvoju dabar. Labai gerai. Kad jūs taptumėt, jo, mūsiškis, tada ateitumėt. Iš mokyklos mes padovanosim, šiandien sudėliau, kad tai bus 8000 eurų dovanų. Tai yra mokymai, tai yra kuponai, dovanų kuponai, aš net gal parodysiu. Nu va, bus šeši tokie, galėsit laimėti, ne? Taip, ką man čia komanda parašė. Taip, yra trys iš mokyklos. Trys iš mokyklos. Nu, žinot, vertė 550 eurų vieną. Trys. Jūs galėt, kiekvienas, kas dalyvaus, galės tai laimėti. Toliau. Yra... A, 100 eurų vertės. Kiek čia yra? Nu, sako, visos 8000. Galėsit laimėti. Taip, toliau. Versas ABC. 2000 eurų vertės kursas, 4 mėnesių. Manau, kad... Vyrai turėtų, ir gal kaip dabar tai yra tam papulti. Gerai, ir naujoji santykių klasė, žiūrėkit, kokią gražią man padarė. Čia yra 2 mėnesiai 16 pamokų, kiek čia yra, jų 5, ir visi jį galės laimėti. Dabar kaip padaryti taip, kad jūs subalansuotumėt tą gavimą, ne tai, kad aš dabar padavanosiu. Ir aš sugalvojau, komanda vėl, kai visada pas mane pasišiauš, bet nueikit į mano e-shopą ir nusipirkit bet kokius mokymus, 100 eurų. Ir jūs ateinat šeštadienį iš mokyklos dieną. Tortas, tisovkė, aplinka tinkama. Taip, ai, be abejo, 30 eurų reikės sumokėti, nes ten bus maistas, kava, tortas, bet ten reikės. Bet čia vat, 100 eurų įsigykit. Galite įsigyti tą patį iš mokyklos kursą, kur aš papasakau, kaip jūs dirbat su savo ir energetika, ir psichika, ir emocinis intelektas. Jūs galite nešti kaip depozitą avansą. Tai galioja iki rytojaus vakaro. Galite nešti 100 eurų avansą už kokį nors kursą, tai skaitosi. Tiesiog 100 eurų, aš manau, yra pakankamai geras jūsų balsavimo bilietas už tai, kad jūs tikrai norite keisti save, tikrai pritarėt nu, mano gyvenimo koncepciją, tikrai manote, kad mes susitarsim ir kad aš galiu jūsų kažką išmokinti. Geras. Gerai sugalvoju. Aš galvoju, man guli tie šoniai ir galvoju, aha, gerai, super. Ok. Taigi, ok, žiūriu dar toliau jūsų, kai mes šiandien, o, 15-20 minučių. Žodžiu, dar kartą, ačiū už, ačiū, ir tas irgi buvo geras, ir į priekį, ir į virš, super, nu toks, geras čia buvo, super. Šaunuolė, jėga, reiškia, viskas gausia, svarbu, kad tik tai duokit savo laiko, nes mes dažnai save labai verčiam. Nu, ir kartais iškaitingim, bet dažniausiai mes save verčiam. Aš kiek susidūręs, tai dažniausia... Jo, irgi tas būna dalykas toksai, kad skubi lėki, o yra viskam savo laikas. Taigi, Tomas rašo, mokykla iš vis neišmoko, kur reikia gyventi. Baigi mokyklą, nežinai, ką reikia gyvenime veikti. Taip, čia irgi viena iš tokių mano skausmų vidinių, nes mokykloje buvo labai nuobodu, neįdomu. Ir aš nežinau, ką aš naudoju realiam gyvenime. Ir iš tikrųjų, man labai trūko vat, būtent to finansinio suvokimo, kas yra pinigai, tas santykis su pinigais, darbas, realizacija ir santykiai. Tiesiog santykiai. Tas emocinis intelektas, ne, o ta reakcija. Trūko. Mane nemokino su žmonėmis, su pasauliu komunikuoti. Nu gerai, aš aišku, Tarybų sąjungo gimiau, buvo Lietuvos Respublika, nu bet bent jau Tarybų sąjungo gali judėti. Nemokino. Ir va to tokio, nu tada vėlgi nebuvo biznio, buvo spekuliantai visi, nes tu nupirkai, kur pigiau pardai brangiau, tu tave į kalėjimą gali. Nu vaikystė bent jau mano tai buvo. Nu taip yra, bet matot kaip yra. Dabar ką neįti į mokyklą, eit, bet aš mokinu jūs paimti iš mokyklos
nu, ne iš mokyklos, o mokykloje arba universitete paimti tai, ko jums reikia. Tai yra aš išmokinu koncepcijos. Tada jūs sakot, jokių problemų, žinių tai reikia. Bet jūs tada žinosite, ko jums reikia ir ką reikia paimti, išmokti. O tikiuosi, mes su SMK, kas yra iš SMK, su socialinių mokslų kolegijos. O aš vedžiau paskaitą jiems, patiko ir sako, norime, kad sukurtų kursą. Tai yra pirmas žingsnis, realus žingsnis, 10 tūkstančių studentų mokinti. Jeigu kažkas yra iš SMK, perduokit, kas mokinasi, socialinių mokslų kolegija tokia, kad papušintų vadovybę. Kad taip, mes norime, kad Evgenijus mums mokintų. Vat man sako, sukur kursą. Ir aš vat, mokinsiu. Ir aš tikrai duosiu tas, kaip pritaikyti. Aš nesakysiu, kad universitetas blogai. Ne, jis blogai, jeigu tu nežinai, ko tu, kur tu eini. Tu nesupranti to gyvenimo. Jeigu tu žinai, kad tu nori būti, tarkim, marketingo specialistų, tu eisi tenai, kur tu to gausi tų žinių. O mes nueinam ir ten tiesiog papiriuką gaunam, išeinam, parodom tą papiriuką. Ką? Kas iš to? Ok. Romanas Andrejevas jau parašė, iš mokyklėčiai, tai yra tas, kas mokinusi pas mane, ją pačiai žiūrėti kaip galimybę, kad galima pasiekti dugną, nuo kurio galima atsispirti, kad greičiau šokti į viršų. Iš esmės taip, ir todėl, kai tu suvoki gyvenimą, ne kaip kažkokia tai juoda balta, teisinga, neteisinga, mylinti tave, nemylinti tave, nesijauti kažkoks toks ypatingas, reikšmingas tam kontekste, kad visi kiti durniai ir taip toliau, neverti tavęs, tu visas negandas žiūri kaip ir tikrai trampliną. Jeigu tau duobėtų, tu įsibėgėjai, kad iššokti viršų. Tai vat labai gerai, Romanai, ačiū. Taip, ir yra pas mane daugybė irgi mokinių žmonių, kurie bankrutavo ne vieną kartą. Ir sako, aš dar pasirašiau dar bankrutuoti, bet jau jie pradėjo sektis, jie pradėjo lipti, jie suprato, kad tai yra gerai. Nes aplinka kalba, pačiam sunku atsilaikyti, tu kovoji su savimi, kovoji su aplinkiniais. Bet kai tu gauni jėgą, tu gauni energetiką, tu supranti, kaip aš. Ar nenorite taip suprasti pasaulį, žinoti aiškiai, kur eini, ko nori, kas vyksta, va taip aiškiai, ašgi tą atiduodu, ašgi to mokinu. Tai jo, Romanai, dar kartą ačiū, fainai. Taip, jo, iš mokyklą LT, paskaitykite kursą. Va, Chanel Love, čia nikas toks neblogos, Gucci, Dolce, nors jokauju. Bielaukas Aura. Jo, čia kaip norite pavadinkit, bet biolaukas irgi jis lygus aurai, galima sakyti, bet iš tikrųjų aš nemanau, kad tai labai teisinga, nes tai yra bendrinis toks, bet galima sakyti. Bet šiaip yra subtilūs kūnai, subtilėjai, tokie kaip, visi galvoja, kad aura tai yra toksai vienas sluoksnis aplink žmogų, ne, bet tų sluoksnių daug. Mes, kaip žinot, vat yra, vat Rusija būtų tokios matrioškos, tokios, kur, žinot, lėlytė tokia viena, į kitą, tai va čia ir yra tas mūsų protėvių palikimas, kaip žmogus susideda. Ir va taip, tai va, pavyzdžiui, pas Būdą, pas Jėzų, jo pas visus tos, va, gūrų, par šventosius, kaip jo sakėjime, 16 eurų, ten, žmogus, mus mokslininkai ir kiti ten gūrų, sako, tik 7 gali būti. O aš sakau, kad nuo 7 tai prasideda jėga, tai yra norma, tai yra minimumas. Ir tada žmogų negali niekas pakengti. O aš skaitau, kad turi būti 9. Pavyzdžiui, gal šia laikiška žmogų, jūs visi gali 9 užsiauginti. Tai yra, va, tas samoningumas, ta jėga ir įtaka kitų žmonių. Bet niekas nerodo tų metodų, aš duodu. Na, aš tai labai giliai žinau. Jūs nesivizuot, kur aš buvęs. Su ko buvęs, kur buvęs, ką daręs. Yra žmonių, kuriem tai duota, jie atėjo galbūt, vat, kaip aš. Aš ir iki, visada turėdavo energijos. Visada. Tai nebuvo, kad aš buvau Tibete ir aš man iš jis jokingas, aš niekada nemeditavęs, bet mediatorius, ne, jogus ir taip, mokinės jos, nors niekada to nedaręs. Tai nereikia žiūrėti tokius kaip aš. Reikia žiūrėti savę. Ar jūs jaučiatės tokie, kokie turi būti ar ne? Aš ne visada jaučiuosi toks, koks turė, manau, turėčiau būti ne visada. Tada aš koreguoju, tada aš derinusi. Aš tada valausi, dirbu su savimi, tam yra metodikos. Aš jas visas atiduodu. Nu, žinau, o jūs dar nenorite iš mokyklos pasakyti? Jūs neturite alternatyvos. Nu, aš jums sakau rimtai, aš čia kaip pas mus, ar reikia girtis, aš geriuosi, nėra alternatyvos. Ir tai daugelis, kas dabar atsirado per paskutinius 4 metus. Ašgi žinau visus, kas baigė. Mano mokykla. Ir po to pradėjo mokinti kitus. 100 žmonių. Bet ašgi ne toks, ašgi neįsiu. Aš tą ir siekiu, kad taip ir būtų. Kad taip ir būtų. Kad atiduotumėt tai. O ką jūs? Nu gerai, patrolinsiu. Nu, keliems žmonėms jūs galite padėti. Dabar.
Ir dabar pagalvokite, kiek norėtumėt padėti. Kiek norėtumėt turėti, pasiekti. Kiek? 10 kartų daugiau? 100? 1000? Tai dabar ką jūs darysite? Lauksite ko? Virginijų, įdėk, tegul perka iš mokyklą iš karto, be 100 eurų iš karto. Jeigu į save neinvestuoti, tada žinau, ką investuoti. Kestutis klausia, ką manote apie astrologus, žmonės, kurie pagal gimimo datą patarė, kaip gyventi toliau. Nu, žiūrėkite, astrologai tai yra net mokslas, o ne kažkokia tai, parant, kaip ir psichologija ir taip toliau, bet tai, kaip imam astrologiją, žiūrėkite. Aš esu, nu, kūnas, fizinis, jo, ne tik fizinis, bet aš turiu sielą, dvasę, ne, sąmonę, pasąmonę, protą, atmintį, logiką, turiu aukštesnį aš, bet tai yra tik ryšys, o ne kažkoks tai ten septintoje čakra, taip toliau, dėvė man, kai žmonės, kadangi žmogus nemato subtilių lygių, jis nemato, tai jis nežino, kas tai yra, ir jis iš kažkų papasakojo, patikėjo ir sapasakojo, kad aukštesnis aš, tai yra kažkoks, tai yra ryšys su energijos informacinių laukų, žemės, paskui mūsų saulės sistemos. Paskui kitų saulės sistemų. Nu, yra vairių dalykų, žinot, kaip klausimas. Viską, tarkim, viską sukūrė Dievas, aukščiausias protas ir toliau. Ok, kas jo sukūrė? O kas sukūrė tos, kas jo sukūrė? Tai gerai atsakė, ar nėra? Ai, geriausias sprogimas. Buvo, buvo viskas. Sprogo, Dievas pabezdėjo ir atsirado viską tokia tobula, va tokia, kokia yra. Kad tu eini ir tie vaisiai, kur mes pamiršom skonį, nes ant tiek pas mus receptorių uždaužyti tušę, kurį mes valgom, jie idealiai skirti žmogų ir jie labai lengvai nieko nereikia daryti. Tu suvalgi ir tu kaifuoji. Bet niekam nėra iš to biznio, aišku. Taigi, ok. Astrologai, astrologija kaip tokia, tai yra tiesiog faktas, kas vyksta. Žiūrėkit, aš esu kūnas čia. Jeigu dabar žiema ar aš išeisiu taip apsirengęs, man bus šalta. Ir tam nereik žvaigždžių, bet tai yra faktas, kad aš komunikuoju su visata. Žemės trauka, žvaigždės, atoslūgiai, tai yra aš dalys visatos. Dabar vat šitas pirštas vat vienas mano, klausia, kas man bus, kaip man nustatyti, nu ką žinau, bus tai, ką aš padarysiu su tavim. Tai vat taip pat jūs, kiekvienas iš jūsų, yra vat visata, ką padarysiu, jūs pirštas. Jisai turi savo misiją, savo planą, programą, lankstytis, ne, taip toliau. Bet jisai priklauso nuo manęs, jeigu aš badausiu ir mirsiu, mirsiu ir jisai. Tai vat pirštas sakytų, o kaip dabar numatyti, ar tas Evgenijus nebadauja dabar? Ar jisai dabar šitą pirštą nekiši, kokią karštą vandenį, arba kur nors tavo nagų nekiši kur nors? Kaip man dabar taip, vat, mąstykit iš to, kad faktas, kad tai egzistuoja, bet dabar klausimas kokybės, to supratimo, suvokimo ir kodėl aš tai noriu žinoti. Nes man aš, tai irgi be abejo, visą tai praėjęs, bet aš supratau, kad tai niekur neveda. Tai yra bandymas apgauti nu, likimą, bet iš tikrųjų apgauti patį savę, tai yra nenorėti progresuoti. Suprantat? Tau reikia galbūt sukurti, nu, bet kokiam žmogui, sukurti 10 verslų ir 11 bus Amazonas, Apple. Bet sakai, ne, aš noriu iš karto 11 gauti. Bet 11 tu gali sukurti tada, kad tu gausi per 10 bankrotų. Ir žmogus augdamas netinkam aplinkoj, jisai nepraeina to, neišlavina savo sielą, neišlavina save kaip asmenybę, jis neprogresuoja ir jis niekur nenueina. Ir aš sakau dar kartą, man labai patinkantį, nežinau, frazę, citatą, nesu, iš tikrųjų, aš taip net, sakau, nežinau, kur aš girdėjau, bet aš tai naudoju, kai mane paklausė, panašiai. Aš nesu sutikęs nesėkmingų žmonių. Aš esu sutikęs žmonės, kurie sustojo bandyti. Tai, man atrodo, ne mano frazė, bet man patinka šią naudą. Sustoju. Tai nereiškia, kad daužyti su galva visiems. Tai nereiškia, kad kartoti tą patį. Jeigu tu darai tą patį, tai rezultatas bus toks pat. Ir man labai keista, kai žmogus, man arba, kai kažką kūrė ir daro, niekada to nedaręs, jis nesimokino. Jis tiki, kad nepavyks. Bet kokiu pagrindu jis tiki? Kodėl? Tugi niekada to nedarai. Dabar aš sakyčiau, atsisėsiu lėktuvą, manau, man pavyks. Tai lėktuvė, aišku, aš ten žūsiu, ne iš karto. O čia bankrotuosi, susirgsi, įsiskirsi. Aš manau, man jau laikas ištikėti. Kaip čia dabar? Man jau amžius. Kas čia per brėdas? Tam reikia turėti įgūdžių, tam reikia turėti kažką savyje. Nes laukia 100%. Žinote, kad 100% skirybų vyksta.
Visi įsiskiria. Nu, kada tai daneši žmonėms į galvas, kad nu, yragi žinios tam žmogui, supratimui, tam brandai, nu, brandinti tos santykius. Yragi ar ne? Ir nereikia jokios kančios, jokios santykių, tai dar nedarbas. Jeigu reikia santykiuose dirbti, siūskite tos santykius toli. Kad šitą, nu, aišku, iš fakto, nes visiems sunku, tai reikia dirbti. Briedas. Todėl toks atsakymas. Ok. Taip, pasinaudokit mano pasiūlymų, 100 eurų ir jūs iš mokyklo dienos su manim paspausit ranką, nusifotografuosit ir ne tik. Ir galėsite laimėti kažką vertingo. Net 2000 yra eurų vertės dovana. 2000. Kiek jūs išleidėt, kas nors gal kazino buvo? Arba teleloto pirko? Laimėt? O, labai gerai, aš atsiprašau, aš dar vieną aktyvę pamiršau. Dievi man. Taip, ok. Tikrai, kodėl žmonės daro blogus dalykus? Žmonės nedaro blogų dalykų. Ne vienas žmogus nedaro blogų dalykų. Ir čia, žinokit, šitas, jūs turite šitą labai giliai suvokti. Jeigu be abejo, jūs turite aplinką, jūs nesat vienolis, kur sėdėt vienalinė, ten vienas, ir daugiau nieko nėra. Žmonės nedaro blogų dalykų. Jie nedaro. Visi iki vieno suvokia, kad tai yra gerai. Ne vienas žmogus nedaro blogų dalykų. Ir jūs, jeigu tai suvoksit, jūs niekada nepyksite žmonių. Niekada. Tai nereiškia, kad jūs atidarysite duris į namus, jūs, nežinau, atversite, nežinau, kažką daro, bet tiesiog jūs suprantate, kad žmonės gali padaryti. Bet jie nedaro blogų dalykų. Ne vienas žmogus pasaulyje nedaro. Ne vienas. Hitleris galvojot, jis darė blogą dalyką. Jis šventai tikėjo, kad tai, nu, taip reikia daryti. Tai yra gerai, tai yra jėga, tai yra fainai. Ne vienas. Taip, jie nesuvokia galbūt kažkokių dalykų. Jie žaloja kitus, save, galų gale be abejo, nes visada viskas grįžta. Taip, bet visi šventai tiki, kad tai yra gerai. Ir tai iš tikrųjų, kai aš suvokiu, mane išgazino. Nes galbūt ir aš, manydamas, aš darau gerai blogai. Ir aš pradėjau analizuoti, aš pradėjau kurti testus, pradėjau kurti metodus, kaip patikrinti rezultatą, kaip patikrinti progresą. Kaip gyventi taip ir suvokinėti visą tai, ką darau, stebėti, analizuoti, reitinguoti, kad būti tikrų, kad tai veda ten, kur iš tikrųjų yra gerai. Ir todėl galbūt grįžti prie to, kodėl aš darau tai, ką darau, pasakysiu. Kad jūs suvoktumėte tai, ką sukurta yra per 4 metus, 5-6, kiek aš mokinu, tai palyginama su 100 milijonų žmonių per pasaulį. Kodėl? Todėl, kad tai, ką aš darau, tai yra labai galo sudėtinga ir jūs neįsivaizduojat, kokie jūs visi stiprius, kas mane žiūrit. Todėl, kad čia kas nors įsirauna nuo jo, kas jis mane pasiunčia kažkur tai toli, toli ten, kur nežinau, gal pats vaikšto ir pabėga. Todėl, kad supraskite, kur daugiausia renkasi žmonių? Aš jums duosiu paprastą testą. Kokį klausimą. Kur renkasi daugiausia žmonių? Kur sudėtinga ar lengva? Kur reikia daryti ar tik gauti? Kur daugiausia žmonių? Koncertas. Nemokamas renginys, kas bus Lietuvoje, vasario 16. Nes nereikia nieko daryti. Bus koks nemokamas koncertas, dar kažką. Gavimas. 100 tūkstančių. Jeigu mes dabar einam į tą, sakykime, piramidės viršūnę, tarp kitko. Čia visi našarnikai, nemokami. Nieko nenori daryti, bet gal taip. Einam į viršų, kas toliau? Koncertas muzika, jau reikia sumokėti už bilietą, jau mažiau žmonių, 100 tūkstančių nebus, bet 20 tūkstančių salė. Kas pas mūsų surinka daugiausia? Selas, ne, ten 20 tūkstančių. Aha, toliau einam dar toliau, kur nors, kur brangsta, ne? Kur mažiausia žmonių? Kur dar reikia ir pačiam daryti? Pačiam. Nes tuotinį, pavyzdžiui, vat, nemokamas renginys. Vingio parke, ten, Ažolino, ar ten, vat, Vilnio, Katedros aikštėje. Sėdi savo kavytę gerai, tau nereikia nieko daryti. Daugiausia žmonių. Po to reikia mokėti už bilietą, paskui. Kur sunkiausia, pasakykite. Ten, kur jums reikia keistis, transformuotis, kur jums sako nemalonė tiesa ir dar jūs už tai mokot. Ten yra sunkiausia. Suprantat? Labai lengva būtų man
su mano energetika, su mano iškalba, su to akcentu, surinkti 10 tūkstančių žmonių salėje, jeigu aš sakyčiau tą, ką jie nori girdėti, tai kas pamalonintų jų ausį, pamotyvuočiau, faini, jėga, mes ten, wow, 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 labai lengva. Bet man tai nesuteikia prasmės ir manau, kad jiem irgi. Nes aš atėjau čia, kad pakeisti žmonių gyvenimus ir man vienas mokinys vertas to, kad aš daryčiau tai. Vienas žmogus. Nes jis pasikeis ir sitakos kitus 5. Ir va ta yra jėga, kuriuo jūs galite irgi įgauti. Bet tai yra visada bus mūsų mažai. Ir visi, kas klausia, kodėl tik mažai žmonių mokinasi, kodėl tik mažai skaito, sako, labai daug. Jūs neįsivaizduojate, kiek daug tai yra pasaulyje. Nes žmonės tik kaltinai nekenčia kitų. O jūs norit keistis, jūs investuojate į tai, jūs pasiruošę transformuotis, pasiruošę atsisakyti kažkokiu net idealo įsitikinimu tam, kad pasikeisti į patį save geresnį. Jūs įsivaizduojat kokią jėgą, ne jūs neįsivaizduojat, tik aš turbūt įsivaizduoju, kokią jėgą jūs turit ir kiek jūs galite padaryti. Ir vat tokį palikimą norėtųsi palikti. Nežinau, kaip pavyks. Jeigu padėsite, tai paliksiu. Todėl, kur jūs esat? Piramidės viršūniai? Ar pačioje dugne, kuri tik nori gauti, dar ką nors pažiūrėti, dar ką nors gal. Ar vis tik tai jūs darysite ir keisitės? Klausimas atviras. O, Rasa rašo, sveiki, ar jau galima įsigyti santykių klasę? Galima. Galima įsigyti, galite nešti dabar 100 eurų ir pateikite iš mokyklą, aš ten viską papasakosiu, viską pristatysiu, bus mano žmona irgi papasakos, ką nežinau, ten ir darys su jumis, bet ką nors tikrai pasakys naudingo ir taip, 2 mėnesiai, 16 pamokų, gal dar išplėsime, gal bus klausimai atsakymai, nes tai yra pirmas kursas, ar ne, nu, pirmas, ne, pirmas kartas, kad aš tą kursą vedu, jis bus gyvas, aš gyvai viską vesiu. Jis, aišku, tobulės ir taip toliau. Nu, bus labai smagu. Taip, okei. Okay. Turiu Rasą. Gerai, komandą paskaimės ir taip toliau. O, iš karto įdėjo. Gerai, iš ankstinė registracija, santykių klasė. Prašau, būkit pirmi. Tai bus bomba tiesiog, aš jums garantuoju. Taip, Andrius Matusevičius klausė. Ką manai apie fenotipologiją? Nu, vėlgi, čia tas pats kaip astrologija. Nu, tai aš manau, kad tikrai mūsų emocijos veikia mūsų kūną, veikia tą visatą ir aplinką. Tai faktas. Taip pat ta aplinka veikia mūsų ir formuoja. Ir jeigu aš sėdėčiau 10 metų kalėjime, aš tikrai nebūčiau toks, kaip dabar. Tai aš pasikeičiau faktas. Nu, nebent aš būčiau toks stiprus, kad įtakočiau pakeistis bent jau ten dalį kalėjimo ar kažko tai aplinką. Bet mane vis tiek kaip pakeistų. Galbūt, jeigu aš stiprus, nepakeistų tiek, kaip jeigu aš būčiau silpnas. Bet tai čia faktas, nu čia, net, nu čia akivaizdu labai jau. Pas mus yra labai fainas, aš reklamą neįsijimu, bet nu, ką pažįstu ir jis mane ten irgi labai linksmai sveda, kaip panašu šio vardą. Labai fainas toks, nu plikas jisai, nu nusiskutęs galvo turbūt. Pamiršau vardą. Nu jis, tai, aš nesidomiu to, man užtenka, ką žinau, žinoms, ne kitoks konceptas gyvenime, bet labai fainai. Jėga, pamiršau vardą. Šiaip jo, bet sakau, žiūrėkite taip, sąmoningumas, aiškus suvokimas, tai, ką aš darau ir naudoju, kur mane veda. O mes šakinėjam. Va, jeigu pasakys, kas aš tada turiu patikėti fenotipologu ir tada bėgsiu daryti tokį, sakys, tu verslininkas išveido. Vsio, einu daryti verslą. Bet jisgi nesako daryti, sako, nu, pas tave yra tas tipažas, ta energetika, taliau, bet dabar eik mokinkis 3 metus ir po to daryk. Bet jisgi neturi verslo mokymų, tai jis sako, nu, tipažas toks. Nu, žinai, nu, kas yra fenotipologija? Tai pažiūri į mane, išrinkia mane, sako, vyras, tu vyras. A, tai mane kaip vyrus save realizuoti, nu, gyvena. Jo, gerai, išrinkia moteris. Pane, aš nemenkinu to, jeigu to reikia žmogui, prašau. Tiesiog aš buvau seminarė, kai svečias ir jis irgi darė, ir jis ten patyrinėjo, tai mes pasijokėm. Žinau, neprisimenu kažką jis ten sakė. Senai buvo prieš 3 metus. Jo, Kestutis rašo tai, blogas dalykas tai, kas mums nepatinka. Blogio gėrio sąvoka yra labai egoistinė, labai egoistinė. Mindaugai, santykių klasės mokymai truks 2 mėnesius, 16 pamokų.
Kol kas tiek žiūrėsime, kaip bus klausimų, kaip ką, nes aš noriu duoti tvirtą pamatą, kas tai yra, tvirtą pamatą, ir taip pat ten bus atsakymų jūsų klausimus. Aš kai kurios klausimus, nes dariau tokį, siuntėm tokį video, kad aš prašiau jūsų iš mokykliečių, visi, kas to nemokinasi, mesgi turim tą tokį uždarą bendruomenę, jeigu 40 tūkstančių žmonių, maždaug įsivaizduojate, ne, koks mastas Lietuvai. Ir mes jau siunčiam laiškus, jie mums sako, mes koreguojam, nu, aš darau mokymus jums, ne savo. Eglė rašo, kad santykių jūsų arkliukas, bet keista, aš pažiūrėjau, nemanau, kad santykiai aš turiu vesti. Aš kažkaip manau, kad, nu, pavyzdžiui, aš važiuosiu čia moterių kažkokią konferenciją, nu, ten sako daugiausia moterių. Aš pažiūrėjau, laikausiu tokio dalyko, nu, žiūrėkite, gerai, vėl aš pasigirsiu, ok? Bet iš kur aš nesigiriu, jeigu žmogus yra visai adekvatus, jisai tai supras, kaip paskatinimo veikia. Žiūrėkite, aš net nemanau, aš esu įsitikinęs, nes tai yra man leidžia, tai mano tyrimai manyti, kad aš negaliu moterį padaryti moterišką. Vyras iš principo negali atiduoti to, ko jis neturi. Tam, kad aš moterį padaryčiau, nepadaryčiau, pakeičiau, padaryčiau, aš turiu moterį būti. Arba moteriškas vyras. Suprantate? Ir todėl vyras iš principo negali mokinti moterų. Bet mūsų aplinkoje, mūsų Lietuvoje tiek mažai gerų santykių specialistų, normalių, adekvačių, jo, kad man tenka mokinti. Bet čia vėl toksai, suprantat, būna vyriška moteris, mokina moteris ir jinai sužaloja. Būna moteriškas vyras, jisai mokina, bet nu, tai nėra taip gerai. Ir todėl turi būti idealioji būsimai tokio sakėjimai. Moteriškumo turi labai moterišką moteris mokinti, moteriškumo to dalyko. Jeigu, tarkim, verslumo, nu, tai, tarkim, versli moteris, sakykime, tai yra toks tokį. O čia tas panašumas tinka. Nu, susidokite, imkit paralelių metodą. Gamta. Drambliai ir kokie nors vėžliai. Nu, viskas aišku, supratot, ne? Kur drambliukų geriau aukti? Nu, nu, tokį vaizdu, kodėl mes nepritaikom visų tų kivaizdžių dalykų kažkur tai. Ir todėl, bet aš kadangi, matot, mokymus darau, kuriu juos pats, tai aišku, aš suprantu, aš tą visada pasakau, aš sakau, kad pas mane visada vis tiek vyriška bus, per stiprų, per galinga, ir aš todėl tai sakau ir stengiu susišvelninti, bet sakau, nepamirškite, kas jūs mokina ir jūs turite tai filtruoti. Nes aš vis tiek per vyrišką prizmę duodu. Nu, aš nemanau, kad aš moteriškas vyras. Nu, nežinau, iš kur nežinau, ne man, žinot, kaip sakot, čia sudėtinga, bet suprantat? O, Gintaras Lunskis, nu, tai jis, aišku, kietas, čia kas be ko. Turbūt vienas iš tų, kuris neišverti sielą ir daro tą, ką darė, ir aš viliuosi, kad darys. Gintaras, jeigu ką, užėinė, nelabai turbūt jis užėina, bet jo, Gintaras kietas. Jo, matot, principai, bet aš iš vyriškos pozicijos žiūriu, kad neišduotų. Taip pat reikia suprasti, koks mano tikslas, koks Kintaro, koks, nežinau, ko nors dar ten. Nu, bet ką paimkit. Ką jisai nori pasiekti, ką jis daro, kai jums tai tinka, jūs rima. Na, jeigu žmogus jūs plaukimo treneris, jūs gynysit mokintis futbolo. Nu, logiška, gal jis ir moka, gal jis net ten ir gerai žaidžia, bet jeigu jis plaukimo treneris, jo specialybė ir jisai, vat, nu, tarkim, nori plaukyti viską apie tai, nu, tai reikia pasimokintis to, va čia nedaryti tos klaidos. Nu, čia aš šitų dalykų irgi mokinu, kaip atrinkti mokytojai, tinka tie jums, yra keturi faktoriai. Iš mokykloje pirma pamoka. Nes, nu, bazė, nugi ten viskas sudėliuota, kad viskas praeit. Ačiū už jo, aš gerus, jo. Agda rašo, kad pastebėjau porų, kurios geriau gyvena švytėti ir pažinau jūsų braižą. Nu taip, aš tai džiaugiuosi. Jo. Dažniau iš tikrųjų man parašykite realius rezultatus. Man labai tai džiugina. Žinot, ačiū ir labai smagu, bet aš kaip vyras, man reikia dar kažką geriau padaryti. Žinot, nu, moterį tai vat nereikia sakyti, kaip, nu žinot, kaip skanu buvo valgyti. Ir viskas. Nežinot, pomidoriukai buvo super, o ten alyvuogės, nu vadu, a vyras vat nori analizuoti. Pradant, kodėl, dėl ko? Na? Wow. Taip galima sakyti, o kai gražus akis, nu, bet čia toks, nu, lengvai. Man kai vyrui, žinot, va, tas supratimas, ne kaip santykiai svarbu, ne, va, mes, aš apie tai kalbėsiu, nu, mes irgi kalbėsim apie tai. Motyvacija, kaip, kur, kad jūs va taip susieitumėt. Na, ne taip, pas mūsų santykiai, žinot, kova. Aš ką matau santykius, kova.
Įrodyti, kad kietesnis, įrodyti, kad teisingesnis, įrodyti, kad taip, kažkas kažką taip, čia taip, užsipykti, išsitraukti energiją, kažkur kalti įverst. A kodėl nėra būtų taip? Todėl, kad vienodai, vienodai durniai, visus mokina vienodai, vienodai. Moteris vyrus vienodai, vienoda informacija, a mes tai skiriamės. Ir mes tai suprantame, kai būna 50. Ir jau, o Dieve mano, jau man vėlo, kokį vėlo pats tas? Pats tas. Tai va, turi būti va taip. O kad taip, reikia surasti, kas va taip. O kaip surasti, suprasti? Vo, Giedrius Svetkauskas, taip. O aš vienintelį, ką žinau, gal yra ar kitų, bet... Taip, Jurgita turbūt. Noriu pasidžiaugti iš mokyklos kursų, visiems linkiu pajusti tą vidinę laimę, džiaugsmą, pokyčius gyvenimą, iš tikrųjų pokyčiai vyksta mano gyvenime. Dėkuoju jums labai. Ačiū, super. Žinokit, va tokia gražia nata, bent aš, kiek matau, tas komentarų, norėčiau baigti. Iš tikrųjų smagu. Ne dėl to darau, kad jūs gyrėt, žinokit, nes be aš galaidų anksčiau nevesdavo ir tą atgalinį ryšį labai mažai matydavo. Mano komanda gauna visus tos padėkas, kaip vyras fokusavęs į tą rezultatą, į tai, tą plėtrą. Todėl, iš tikrųjų, ačiū jums už aktyvumą. Manau, kad tikrai nemažai iš jūsų prisijungsi iš mokyklą arba santykių kursą. Taip, gaukite tos geriausios kainos pasiūlymą, prabalsuokite iš tikrųjų, kad norit pokyčių, tai 100 eurų įdėkite ir ateikite šeštadienį, bus malonu pamatyti, pakelkite rankas, sakykite, aš žiūriu tavo visas laidas. Evgenijau, aš tas ten, kur aš, va ten, Jurgi tūks, aš čia aš esu. Bus smagu, ateikit, Vilniuje vyks, įdėkite komandą mano, įdėkite irgi apie iš mokyklos dieną. Gal neįdėkite, ne, nu gal ir galima, jo, bet tiesiog. Reikės filtro, todėl filtras yra. Pakartosiu, jūs galite laimėti ten labai daug visko, kas patikrai jums pravers, ne šiaip savo iPhone'as, kuris sulūš pasiams ir po metų jūs jau nebenaudojat. Aš duodu žinias, kurias jūs naudosite visą likusį gyvenimą. Aš garantuotas to. Visą likusį, tai priklausys jums. Jūs galėsite tai net atiduoti savo šeimai, savo antrai pusiai, vaikams, tėvams atiduoti, pasidalinti. Tai taps jūsų. Va tai, ką aš sukūriu, kad tai taptų jūsų. Jūs galite ateiti šeštadienį, 100 eurų nupirkit bet kokius mokymus ir jūs galite ateiti. Taip pat naudokitės išankstinės kainos garantiją, santykių klasę, manau, mes jau paleidom ją, įveskit kažkokį tai avansą, padarysim super nuolaidą kainą ir taip toliau. Ok? Viso, ačiū Jurgita už gerą atsiliepimą, smagu, tikrai smagu skaityti, girdėti. Viskas, šiandien taip. Ką, gražių švenčių, pasimatysime tik tai šeštadienį. Ir linksmai praleiskite laiką, pabūkite su šeima, su savimi, pamastykite ir be abejo visų iki vieno laukiu iš mokyklos dienoj, bus tikrai linksma. Ačiū ir iki.